Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Kėdainių arenos. Ir čia jau už mažiau nei 3 minučių dvikova tarp Kėdainių Nevėžio OptiBet ir Palangos Olimpo. Pakankamai jėgų, nes, kaip žinia, nacionalinėje krepšinio lygoje komandos žaidžia po dviejas rungtynės per savaitę. Čia Dainą Votermaną 2 taškai su pražanga krepšinio lygoje. Kaip netikslus vaikus perdavimas, tai yra aukštai, skrėjo kamuolys, Jurgensas, O čia gerai, paruošti namų darbai ploja savo aplinkiams ir taip čia neįkrito kamuolys. O Subotkevičius jau kitą aikštelės pusė, du taškus geresnis. Pats jau bonuse, 4 komandinės, Bošičiaus, gražus perdavimas iš šonės linijos. Jiems žaidėjams ir nuimtų kažkiek tą tokį psichologinį krūvį mačio pradžioje, nes kol kas atrodo taip sunkiai, viskas sekasi ir čia. Guščikas, geras perdavimas, Subotkevičius gražiai suvaikščiojo kamuolys ir toliau gražiai dalyjasi jo palangiškiai, Paulius Danisevičius, 3 taškai. Zakauskas, 28 naudingumo balai. O Lovre Pašinius, smeigia dar vieną 3 taškį. Čia dar viena pražanga, dabar Ličinas pažeidžia taisyklės, šokas ištiko. Helovinas visgi. O čia ir Danisevičiaus tritaškis. Ne pirmą kartą tiesa, taip. Geras perdavimas nuo parketo keliačių, 2 taškai su pražanga. Kazakauskas įveikė Votermano gynybą, pelno 2 taškus. Įtimas gynyboje, Kazakauskas liko prie jo, Bašičius vėl gerai dalyjasi kamuolių palangiškių ir čia nuo lentos pataiko iš toli Robertą kamuolį, Bašičius su juo. Meta pats, iš kiek toliau, Bašičius pataiko per... O kuo? Taiklus metimas, išsikeitimas gynyboje, Votermanas pranašumo situacijoje, Kazakausko pagalba ir Okuo dėjimas iš ir šaplojo Petrauskas savo auklėtiniams už neblogą gynybą, visgi atrado čia erdvių Olimpas. Kėdainiečių startas, paskutinė vieta, vienintelė kol kas Metsipalkal nelaimėjusi komandą. Matnylas dar suspėjo išmesti kamuolį. Taškų nėra ir tai yra viskas. 83-57. Kėdainių Nevėžis OptiBet triumfuoja, įsirašo antrąją savo sezono pergalę.